Europos moterų krepšinio čempionate Lenkijoje mūsų šalies krepšininkė šiandien šlifuoja naujus derinius ir ruošiasi kovoms kitame etape. Priminsime, kad Lietuvos rinktinė iškovojusi 2 pergalės pateko į kitą etapą ir rungtyniaus E grupėje. Nieko, ruošiamės ramiai, vakar ilsėjomės, tik tai turėjome vieną treniruotę treniruokio salėje. Šiandien treniravomės, rytoj vėl po pietų irgi eisim pasitreniruoti. Visos sveikos, linksmus. Nu, tai jūs geros yra, nu ką, rimtai ruošiamės, negalim atsipalaiduoti nei kiek. Tai va ir viskas, dirbam savo darbą. Pirmos lietuvių rungtynės ketvirtadienį su Didžiąja Britanija, šeštadienį mūsiškė žais su Baltarusėmis, o pirmadienį su Čekijos rinktinė.